Sveiki mano kanalo stebėtojai ir prenumeratoriai ir šiaip atsitiktiniai žiūrovai. Šį kartą filmas apie staigius posūkius. Ir kad jūs liktumėte ant bangos, tiesiog saugiai atsisėskite arba įsitaisykite patogiai kėdėje. Ir jūs dabar matysite kadrus, kada yra uzombinami arba paveikti įvairūs jums žinomi žmonės, aktoriai, dainininkai. Čia tokias vietas, kada užlagina. Kalbama apie MK Ultra paslaptingą tarnybą. Ji yra aukščiau jums visų žinomų, aukščiau MI6, aukščiau Izraelio žvalgybų. Tai yra į paslaptą tarnybą, jį užsiema būtent tokiais dalykais, žmonių zombinimu, ypatingai įtakingų žmonių perprogramavimu, perkeitimu, galbūt sielų perkeitimu. Ir tai, ką jūs matysite dabar, tai labiau panašu ne į kažkokį apsirūkimą, o grinai užvalgymą, kada sąmonė dalinai užvalgyti yra. Pasižiūrėkite. For selling my soul to the devil is wealth and power. When I was making love to my old boyfriend, I used to think about women sometimes. Oh, good love. Aš atveju gali būti, kad prisiūlys taip pat užsilagina, tiesiog galima kažkokiais signalais stabdyti kalbą, užblokuoti atmintį ir tokiu būdu paveikti žmogų galbūt stipresnių arba silpnesnių signalų. Kai kurios šaltiniuose buvo kalbama taip pat ir apie padarytus klonus. O čia kalbama apie merginą, kuri turi netgi 5 asmenybės viduje savęs, tiesiog suprogramuotos kaip filme Matrix ir panašiai. Įdiegtos programos. Būti mama, būti kažkokia blondė ir dar kažko. Great. I can't wait to see her. All right, and it's good that he's with his mom. That Roman has his mom. Jiems atrodo, kad juos apsėdo velnės, arba kalbasi su velnio, arba girdi velnio balsą. Iš tikrųjų, yra operatorius tiesiog susiranda dažnį smegenų, tam tikro žmogaus asmenį dažnį smegenų ir ten gali tiesiog per įvairius dažnį generatorius arba balso iškreipimo programas kalbėti tiesiog į smegenį, į vidų, į galvą. Yra tokios programos, yra tokios tarnybos ir tai daroma netgi Lietuvoje, bet apie tai vėliau. Taip pat įvairiuose greitinėlių susitikimuose yra aukojamas nekaltos merginos arba maži vaikai iki 6 iki 7 metų. Ten daromi satanistiniai sensai, žmonės apsirengia būna
apsiaustais šiek tiek didesniais už jos pačius, nes dauguma iš jų yra kaip ir reptiloidai, užsimaska žmonėmis, ir kada jie tampa reptiloidais, jie padidėja maždaug 2 pėdams jų ūgis. Todėl kai kada besidominti žmonės tokiais dalykais, galite rasti nuotraukų, kur yra satanistai sustoja aplink kažkur tai laužą, kažkokį tai akmens ar paminklo, ir jie dėvė didesnius apsiaustus, didesnius kostiumus, negu jiems reikėtų pagal dydį. Esmė tame, kad jie, kada pavirsta reptiloidus, jie tampa maždaug 2 pėdam didesni, apie 60 cm skaitykite. O šiaip tos apigos reikalingos tam, kad atneštų kaip auką kančią žmogaus, pavyzdžiui, labai stipri energija yra nešios moters, kada aukojama nešia moteris, tas pas buvo su princese Dianai, buvo nešia avarijos nužudimo metu. Ir čia aukojamas žmogaus kraujas ne velniui, o reptiloidams. Už tai jie duoda šiems žmonėms galimybės pasiekti turtus. Faktiškai žydų tauta irgi yra išdavusi žmonėje, tiesiog pardavusi save, savo tautą velniui, gavo už tai įvairiausias privilegijas, ir kas gyvena pavyzdžiui Anglijoje, Londone, žino, kas valdo bankus, kas gyvena Amerikoje, žinot, kaip yra su Holivudu, kas ten Holivudo užvaldės, viskas vienose rankose, faktiškai medija, televizija, radijas, viskas yra kontroliuojama. YouTube, Amazonas ir visas kitas jums žinomas vietos yra tiesiog buvo kontrolė, griežta kontrolė. Štai pažiūrėkite, kas dabar darosi su prezidento, buvusio Amerikos prezidento Clintono žmona. Galbūt galėjusia būti prezidente taip pat. Žiūrėkite, jinai neišsilaiko ir suklumpa. Apsauginiai užstoja, kad nematytų niekas. Ir tokių kadrų yra daug. O štai kas atsitiko su kita žymybė. Ir taip, bekalbėdama jį su tuo vidiniu balsu, kas yra pas ją galvoje, jinai pasakiau tiesiog nukrenta, nes tiesiog nusilpsta ir tiesiog pasakiau atsiduria ligoniai. Tas pats su įvairiais pranešėjais, jie gali būti taip pat kopijuoti klonai, į kurios įdėta tik tai dalis sielos, kad atliktų tam tikrą misiją. Ir kartais programa, jose programa tiesiog užsilagina, jie krenta. Ir paskui sako, nekreipti dėmesio, čia su mane viskas gerai, aš sveika, tramparamiram. Ir žmonės tiki tokiais cirkais. Thank you very much. I appreciate it. Back here on American soil, bad news for the Obama administration. We have this new CNN ORC poll, which is quite a turnaround in Brian, thank you so much. And for all of you on Twitter who are asking if I'm okay, thank you so much. I got a little hot and I passed out for a moment. I am fine. We're going to take a quick break. We'll be right back.
from Kesha. Ar atkreipkite dėmesį į jos akis, kaip jinai apsisuks nuo scenos ir kai vartysis jos akis, tai tiesiog ženklas, kad išvaldyta jos sąmonė pilnumoje. Į kontroliuojamą tiesiog per atstumą. Ago today, Elvis Presley passed away, the king of rock and roll. And as Mark Cohn says in his great song, Walking in Memphis, there's a pretty little thing waiting for the king. What do you think about the doctor's findings and testimony? Log on to cfnews13.com/chat to voice your opinion. I'm chatting too. We'll try to answer your questions. Nedověděli jsme se nic, dá se tedy předpokládat, že odpoledne pravdy budeme úspěšnější a teď se pojďme podívat na to, co přinesly poslední hodiny na české politické scéně. I'm sorry, is there someone talking to you? Yes, sorry. Sorry about that. So I just was wondering they how just everyone's came doing. In. Hello, Courtney, have we lost you? Mm-hmm. All right, it looks like Courtney doesn't really want to go there with that question. I think she's blanking, so I just was wondering they how just everyone's came doing. In. Darydamas kai kurias filmus, aš irgi jaučiau tokį poveikį, būtent spaudimas galvoje ir užgniaužimas. Tiesiog užtrumpėdavo paprastus žodžius ir aš negalėdavau paminėti kažkokį tai žinomų vardų arba vietovių. Na, pavyzdžiui, žiūrėkit dabar poveikis su kariškiu, su aukšto rango karininku. Čia kalba dar tuo metu gyvas buvęs McCainas, kurį paskiau nukalė, nuėmė. Šviesios jėgos ir jį palaidojo uždengtų karstu, kad niekas nematytų, kas atsitiko su jo galvu, pasakė, kad smegenų vėžys. O štai čia išveda aukšto rango karininką, jisai krito, galbūt tiesiog baigėsi jam baterijos ir jį išvedė. Tai būna, tiesiog taip yra, tai sena klono versija, jeigu galima taip būtų pavadinti, jeigu toks variantas būtų čia. Tos klonas visiškai perima duomenis iš tikro žmogaus ir gali gyventi maždaug mėnesį su ta originalo sąmonė. Ir tas kritimas toksai nėra tyčinis kažkoks, ar čia palpimas, apsilpimas. Tiesiog teko skaityti forumuose, kaip žmonės apibūdina būtent klonus, kuriems tiesiog sutrinka programa, panašiai kaip ir šitą pranešėją. O pabaigai desertas apie jums žinomus žmonės, apie buvusį Amerikos prezidentą ir jo žmoną, kuri galėjo būti išrinkta prezidentu, bet šviesiosios jėgos pasipriešino. Ir neatsitiko ta nelaimė, kuri galėjo ištikti žmoniją. Aš kalbu apie Clintono žmoną Hillary. Čia desertas tiems, kurie žiūrėjo šitą filmą iki galo. Žiūrėkite dabar įtemptom akim. Ir laukite antros dalies, aš manau, bus jums įdomi. Now fight.
Čia jūs matote atvejį, kada tiesiog užsilagina ir tiesiog sąmonė tuo metu perinama ar gražinama atgal originalą. Ir tokie žmonės valdo planetą. Yra tas pats daroma su visais vadovais, visų šalių, visų rankų. Išimtis ir mūsų šalis. O dabar žiūrėkite, kaip gražiai sėdi prezidentas. Čia labiau panašus į kloną šiaip. Taigi dėkui uždėmesi, su visų pavardas Maskevičius ir žiūrėkite antrą dalį ir ačiū uždėmesi.